Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, šiandieną su jumis sveikinamės iš Kauno Nemuno saloje esančios Žalgirio arenos ir čia netrukus dar vienerios šio čempionato rungtynės, tačiau be abejo jo atletiškumas ir fiziškumas duoda daug naudos Šiauliams, čia Aurimas Urbonas smeigė tritaškį iš Žalgirio krepšį ir šį adresatą, dvigubinama gynyba prie Žalgirio kapitono, Milaknis iš toli pašokdinės Roką Augustį ir Milaknis ir jis to mačio pabaigoje ir ištraukė, sakyčiau, žalgiriečius pergalę ir dabar pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio iš kart imasi darbo. Tikrai neprapuolės krepšininkas Šiauliuose į savo rolę vaidmenį turi, o Casey Riversas pelno penktąjį tašką šeštys. Iš vidutinio nuotolio netaikliai Lekavičius. Atkovoja kamuolį Casey Riversas, 3 taškai, nieko nelaukia Žalgirio snaiperis. Toli nuo krepšio buvo Gebenas, Casey Riversas jau 4 tritaškį metą šios dienos rungtynėse, pataikė jis kol kas į vieną, čia Rokas Gustys, jo 4 taškas iš eilės. Ir žaidėjo labai rungtynį pabaigą Atėnuose, buvo vienas iš pagrindinių to spurto iniciatorių, čia Rokas Gustys, antrajame ketvirtyje Karolis Lukošiūnas, Žiokas Lendeilas su Kerano Dešilco pražanga. Grūs taškus per beveik 5 minutės yra sukrapštę kauniečiai ir dar kartą klysta Žalgiris. Furmanavičius vėl savo stichijoje greitajame polimerna. Belieka tik pakartoti tai, ką jau sakiau, tai yra taškų zonose Evaldas Šaulys. Urbonui šis iš 3 taškų zonos. Aurimas Urbonas kol kas fantastiška šiandien. Ir Šiaulių gynyba veikia pagirtinai ir vėl. Iš karto forsuoja įvykius Šiauliai, Antanas Udras per porą sekundžių atsidūrė varžovų aikštės. O bus čia Ulanovas, meta praktiškai laisvas, tačiau jis dabar jau netikslus iš viršaus. Krauna kamuolį Edgaras, 15-asis jo taškas. Ten bandė atsidengti arčiau krepšio. O Hardy kairia pusė iki galo, Gustys neatitvertas čia, atkovoja kamuolį. Urbonas, jo idealus perdavimas Hardžiui ir šis krauna kamuolį iš 7. Milaknis visiškai laisvas, dabar meta Artūras ir na čia jau nesusikalbėjo gynyboje. Metimo iš toli ir pataiko 46% savo metimų. Žalgiris apsigina ir Zakas Lidėjus čia kiek kurioziškai, kiek nėra. Žalgiris ir Zakas Lidėjus lieka prie Urbono, žaidžia iki galo Aurimas ir štai toks Aurimo šaltakraujis. Labai svarbus rungtynių momentas, Šiauliams dabar svarbu neleisti Žalgiriui perlaužti rungtynių ir Evaldas Šaulys pataiko iš 3 taškų. O bando štai taip greitai žaisti Šiauliai ir viskas suveikia maksimaliai gerai. Šiandien susikūrė Šiauliai, kurie šiandien užtikrintai laimi kovą dėl atšokusių kamolių. Evaldas Šaulys tiesiog fantastiškas. Žalgiris su kamoliu. Lekavičius iš 3 taškų zonos, Lukas taikliai ir per pus mažėjantį Šiaulių persvarą. Lietuvos atakos. O perdavimas lydėjo arčiau krepšio čia. O viskas taip ir atsitinka, kamuolį 14 sekundžių. Na, ką daro Lukas Lekavičius? Nereikia tempti laiko Žalgiriui. Milaknis iš toli 3 taškai. Artūras Milaknis mažina atsilikimą. Pataiko abu baudų metimus. Lekavičius priima kamuolį. Žalgiris su kamuoliu. Lekavičius netaiklus jo metimas. Furmanavičius ima kamuolį. Ir tai reiškia, kad Kauno Žalgiris guldomas ant menčių savų žiūrovų akivaizdoje. Šiandien nusileista Šiauliams rezultatu 83-86.